Labas rytas, 10:05, 5 balandžio treniruotė, gegužės 1 diena, Dūkštos, 30 km tiesią liniją. Oras puikus, 7 laipsniai, ryte buvo šalna. Paleisti 66 balandžiai. Štai du atsiskyrė, susijungę su būriu. Vėjukas vakarų pietvakarių, nestiprus. Taip, po truputį tokiais puslankiais tolsta reikiama kryptimi. Kągi, važiuoju namo, laukit tęsinio, žiūrėsim kaip seksis, gero skrydžio, Gediminas, Dūkštos, sušventė visus. Taip, grįžau, matau, kad paukščiai jau namie, 10:46, dabar šaunuoliai, einam. Ko neužeinat? Einam. Pažiūrėsim. Ką rodo laikrodis? O, atsimušusiu 50 iš 55. Aš 36 pirmutinis. Dešimt 36 būrių grįžo. O 9:36, 12:36, 14 jie, 10:15, 10:37. Supratau, kad grįžo visų būrių.
neatsidaryta. Šaunuoliai. Šaunuoliai. Dešimt trisdešimt šešias, vadinasi 10.05 leista. Per pusę valandos, 31 minutę. Tai dar pipliukai tokie auga. Einam. Taip, gerti turite. Einam. Puikiai treniruotė. Dešimt kilometrų toliau negu praeita. Kągi visiems gražios šventės. Parodysiu, kad vėjas šiandien iškėliau vimpilą. Vėjas tikrai nestiprus pietvakariu. Žydis sodai. Nu, vėgutė gera. Gera vėgutė. Penki gandrai suko ratus. Vakar buvo dar didesnis būrys. Taigi tai buvo šešta treniruotė. Iš Dūksto 30 km tiesią liniją. Gegužės pirma. Gediminas. Bogaslaviškis. Iki kitų susitikimų. Dėkui, kad žiūrite.